Labas rytas. Dabar yra be 10:05 maždaug. Tai dar visi miega, miega. Vakare pasiskaitinėjau apie ugnikalnį, apie patį kopimą, privažiavimą. Tai truputį nerimau dėl privažiavimo, nes ten kaip ir toks vienas pagrindinis kelias, kuris truputį labiau išsišakoja smulkesnius. Ir ten kaip yra toks kaip ir postas, ir ten praleidžia, nepraleidžia. Iš tiesų, jeigu tu ten vos ne kažkokią čilietišką alpinizmo kortelę turi, tada tave praleidžia, o šiaip tai turi tik tai su gidu ir nelabai tada praleidžia tavęs, nu, negali, tai buvo vienas. Nu, va tokie dalykai, tai truputį nerimauju, kaip man ten pavyks praslysti. Tai nežinau, jeigu neišeis, tai kažkur kitur reikės, pro kitur gal eiti. Nu, kažką gali tekti makliuoti. Tai bet kokiu atveju darausi pusryčius. Eik išsitraukto vežėlių. Apsirenku daiktus, ką reikėjo man šiandien. Buvau uždengęs visą elektroniką su striuke. Tai niekas, jokios drėgmės šiaip nebuvo, tai niekas nesudrėko, viskas užsikrovė, tai good. Ką, lėksim. Atvažiavau iki pačio galo. Eina sau. Žvaigždės. Kaip žvaigždės matos gerai. Tai žodžiu. Čia restoranėlis. Pravažiavau keltą kažkokių trobelių, tokio kaip postų. Buvo šlaubaumas pusiau atidarytas. Ta irgi pralėkiau. Žodžiu, niekur į kairį dešinę nesidairiau. Pum, esu starto vietoj kaip ir. Tai viskas, susirenku manatkes. Ir šaunu, kol čia nes niekas neprisistatė, kol neprisistatė kitos grupės gidų. Ir neklausė, ką tu čia veiki. Vienas. Tai turiu garminį įsikėlęs maršrutą. Įsijungiu prožikiuką ant galvos ir į trasą. Viskas. Išsidrožiau lazdelę dar tokią. Bus man gerai šiandien. Kopimui. Kažkas užrašyta. Kažkokia registrada. Autorizada. Gerai, kad aš nieko nesuprantu. Aš žinau, kad šitas ugnikalnis, nu, turistinis. Bet kai pasižiūri, kiek pėdsakų, supranti, kad labai turistinis. Tai jeigu aš čia žygiuočiau 8 ryto, o vaikeli, čia gali būti spūstis. Tai labai gerai, kad kėliausi prieš 5. Ir tai jau artėja link 7. Jau dangus šviesėja ir matau kažkokios šviesos aikšteliai. Na, pagaukit jį galit. Nors ne, ne. Ten restoranėlė dar ta šviesa.
Tai kol kas viskas good. Dabar prasme, jei ir sutiksiu žmonių, tai nebent, manau, leidžiantis žemyn. O kas yra idealu? Sakysiu, turist, just taking pictures. Ok, ką, patruputį judam. Kelrodis kaip ir aiškus, kol kas platus labai takas su pėtsakais ir žinoma slidininko trasa, keltuvas. Tai kaip ir aš webe, tiesiog sekti paskui jį, iki kol jis pasibaigs. Dabar tikrai atvažiuoja. Jo, tenais biškiai yra tako, kur aš jau pastatė, bet dar galima automobilių. Bet daug nedavažiuos. Išsijungiu šviesas, aš jau nematomas. Plius jau ir šiaip šviesėja. Viskas apačioje paskendė po debesim. O čia tik vėjas, čia tik vėjas. Na toksai 4-5 metrų, manau. Galėtų būti mažesnis. Atrodo tai baugiai. Realiai jau nuo čia dažniausiai dedasi kates. Dar net žemiau būna sniegas, net ir vasarą. Va, kiek to sniego aplinkui. Jo, tikrai liudesėlis. Ir plius ant sniego būtų kur kas lengviau man žygiuoti su katėm. Negu ant šito grunto. Aišku, skūstis negaliu. Takas tai čianais pradinokams kol kas. Žiūrėsim kaip toliau. Bet žiemą čianais labai populiari slidinėjimo trasa. Buvo biški prieš valandėlę. Dumelis toksai išėjęs iš ugnikalnio. Pasižiūrėjau, nuputė vėjas. Laundžas. Korona ekstra. Let's go. Būtų sniegas, tai vietoj šito turėčiau ledkirtį. Nu, aš vis tiek įsidėjau ledkirtį su katiem. Dėl viso pikto, jeigu iškristų daug sniego. Kartais tai būna, net ir vasaras pabaigoj, bet matau, kad turbūt, kad neprireiks. Aš kaip Mozė vedu jūs savo sekėjus tik ne per jūrą, o per ugnikalnių takus. Aurimas Mozė Valujevičius. Tik barzda man neauga. Rūksta. Ten palikau mašiną. Vaizdas labai gražus. Labai. Ten irgi gražu.
Ten irgi gražu. Nu va, gal ir truputį reikės per sniegą pavaikščiot. Bet anksčiau tai visa šita zona, sniegas visur būdavo. Net ir vasarą pilna YouTube'ai video, kaip žmonės užkopio katėm, o nuo viršūnės nusileidžia su pašikniuku. Ta prasme, mes vos nesuslidėm. Jo, ant pašikniuko leidžiasi. Taip. Dabar čia gali tik balnoti savo šikną į akmenis. Nusileidimas bus kaip visą laiką. Ant kojų. Ne ant šiknos. Ugnikalnis artėja. Aš linkiu artėjai. Žmonės taip pat apačioje girdžiu. Jau eina. Vėjasi mane. Bandam lipti. Čia jau ledas apėjęs smėlį ir žvyrų. Ką tuoj, tuoj sniegas, čia nais jau atviras bus. Tie lipa man ant kulnų, neleisim, kad pasivytų. Varom. Viskas velniškai labai viru. Jo, tai ta viršūnėlė taip negreitai atjuda. Aišku, ledo zoną praėjau, kuris lyginai visai lengva buvo. O dabar sustingusia lava, kuri byra, krenta, nu, nėra stabili struktūra. Tiksliau, aš visiškai pagal maršrutą einu. Tiesiog šitas maršrutas, kurį įsikėliau į Garminą, yra 2017 ar kelintų metų. Tai faktas, kad čia nais visur buvo sniegas. Ir jie tiesiog tiesiąją ėjo. Man tiesiąją nelabai išeina eiti, nes per daug visos birios olienos ir tiesiog slystų.
Nerealu, bičiuliai, eina savo, kai jis rūksta, žiauru, ta prasme, gal čia vieną kart gyvenime. Sakė, jeigu pasiseka, tai kaip suprantu, tas pasisekimas yra, jeigu labai silpnai rūksta, tu gali arčiau prieiti ir pamatyti lavą pačioj. Bet dūmai labai viską užgožė. Čia ledo gabalas tirpstantis. Jo, tai labai užgožė, čia sulfatas, siera, žodžiu, ko čia tiktais nėra šitose garuose ir jie iš tiesų šiaip nuodingi. Aš jų neužodžiu, nes vėjas labai stipriai juos nuploškė į šalį, tai gal ir nereikia. Kas eina su gidais, tai dažniausiai duoda kaukės, nu, tipo, jeigu nori, gali įeiti kažkur ten giliau. Bet man tai pilnai ir tokio vaizdo užtenka. Kažkas tai nerealaus, ta prasme. Per paskutinius 500 metų Vilarika išsiveržė beveik 100 kartų. Ir paskutinis kartas buvo 2015. Jo, toksai stipresnis. Ir jisai skaitomas vienas aktyviausių Pietų Amerikos ugnikalnių. Na, iš drono kadrų puikiai tai matosi, kad jisai visiškai nesnaudžia. Mano dabar altitudė 2835 metrai virš jūros lygio. Dronas gerai darbą atidirbo, nors tokie yra guseliai tikrai. Pasispardo tas vėjas, bet galvoju, reikia padaryti. Paskui ir taip, ta prasme, tikrai oro negaliu skūstis, vėjas nėra stiprus, giedra, saulutė. Debesis pakloja visą žemelę, tik tais kalnų viršūnėlės išlindusios. Iš tiesų, jeigu nebūtų, gal biški prasivers. Nu, reikia biški dar palaukti, ne čia ko skubėti leistis. Jeigu nebūtų garų dūmų, tai anoje pusėje matytume Pujekoje ugnikalnį. Nes kaip matot, šitoj pusėje jau tų ugnikalnių kaip ir mažėja, tokių ryškesnių viršūnių. Čia vienas iš tų viršūnių aš dar padarysiu po šiaurės, bet čia pakankamai lygu. Nu ir atmetus pusvalanduką, 5:52, tai nu jo, apie 5:20. Daug. Tikrai nemažai, kaip į tokį ugnikalnį, kuris yra čia turbūt Čilėje vienas populiariausių, bet dėl to, kad sniego nėra. Patys matėt iš drono visiškai visa kepurė plika, o visą laiką, kiek matydavau kiti, kurie kopė prieš 3, prieš 2 metus, visą laiką būdavo čionais aplinkui sniegas ir čionais su katėm vaikščiodavo, o būtent čionais. Dabar visiškai nėra sniego ir tu įsikeli maršrutai žmonių, kurie kopia truputį anksčiau ir tu matai, kad jie eina tiesiai ir tu supranti, kad jie ėjo sniegu ir tai buvo visiškai visai kitas ėjimas, visiškai kitas greitis ir komfortas. O čia dabar sniegas nutirpęs, ta uoliena velniškai biri, viskas praslysta, kojos praslysta, pavojinga, tai aš taip ir žinojau, kad bus, tai tą specialiai lazdelį išsidrožiau. Šiandien nusipirksiu normalius polus, abi dvi lazdelės, kad ohos dėl salado man pagelbėtų. Bet iš tiesų tai liūdna, liūdna, viskas nutirpė visiškai. Nes su katėm tai jo, su katėm tada būtų galima kokią 1.5 valandos turbūt sutaupyti ėjimo. O dabar tai slysti, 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 slysti. Tai iš tiesų šitie visi maršrutai Garmino ne tik va, Vilarikai nebegalioja, tokie jau nelabai reikšmingi, bet ir va praėjusiems ugnikalniams, kur irgi daugiau kačių naudoja. Tas pats Osorno patys matėt. Tik tais gabaliukas su katėm paėjau. O šiaip čia nais, pavyzdžiui, Vilarika, tai turbūt pusė kelio su katėm eina. Tai toksai liudesėlis.
Ir iš tokių dalykų galima matyti, kad globalinis atšilimas vyksta. Nu, rūkstantis krateris. Taip, jeigu klausite, jeigu dabar išsiverštų, kas būtų, taip, mane šiandien nebūtų ir net nebūtina man šiandien būtų stovėti viršūniai. Net ir pusiaukeliai, manau, jau būtų ne bairis ir būčiau mirtinam pavojui, jeigu rimtai išsiverštų. Tai tom ir žavi tie ugnikalniai, kad niekad nežinai su jais, kas bus, kiek va uždūmins, ar dūmelis nustos, nes pavyzdžiui, kai kopiau ryte, tai pirmas kokias 3 valandas visiškai jokio dūmelio. Tai va dabar tik tais kokią valandą, 2 valandas pradėjo dūminti taip stipriau. Tai irgi kažkoks tai suaktyvėjimas, nežinau. Tenais kažkokia dėžutė dar. Biški vėjo kryptis keičiasi. Dar labiau iš ten nupučia. Veiktų savo. Realiai. Bet va taip, kai esi pašonė tų dūmų, tai visiškai nieko neužuodi. Visiškai. Tik tai save. Savo prakaitą. Va, kaip biškį prasisklaido garai, matosi kraterio gylis. Lemočkai, gilus. Ten pačio turėtų lava kunkuliuoti, kažkiek turėtų matytis jos. Bet iš anos pusės turbūt. Bet ir tai, per daug dūmų. Keičiasi vėjo kryptis, galbūt įmanoma ten nubėgti, tada matyčiau, už kur ten tie taip dūmai varo. Lenočkai vėl čia pareina. Sudėtingai. Aš ne taip greit ir nubėgsi. Aš tik taip atrodo, kad arti. Gyvas, tikrai ugnikalnis. Na, kaip prašoma šaltiniuose, kad jisai aktyvus jau yra 100 000 metų, o anksčiau ant jo atlikinėdavo ritualus vietiniai indėnai. Indėnai čia jis gimė ir augė. Žinoma, paskui Čilę užkariavo ispanai, tai dalis indėnų susigyveno su ispanais, dalis buvo išžudyta, bet anksčiau senesniais laikais taip. Indienai čionais irgi jiems buvo šventas šitas ugnikalnis ir čia atlikinėdavo ritualus. Aš pats čionais atlikinėčiau ritualus. Nerealus ugnikalnis. Na, manau, man tiek užteks. Gamtos galybę pamačiau. Neišsiveržimas, bet tai čia niekad nežinai, va, kaip ir toj pačioj Islandijai. 800 metų ugnikalnis beveik miręs buvo ir bam, iššovė normaliai. Šitam net nereikia 800 metų, jau čia matos, kad gali ir dabar šią sekundę arba gali už 5 metų iššauti, tai tuo miržavi tie ugnikalniai, kad nu iš tiesų jie nenuspėjami. Gali truputį nuspėti, bet tai realiai nieko. Buvo primė, o dabar vėl padavė. Nu ką, gerai, ugnikalnių tėvė Čilės, ilsėkis, žiūrėk,
nepridaryk problemų Pukono miestui, kuris dar užsidengęs debesim. Taip siniaukia Pukonė, nieko gero. Va, tenais tas zigzaguojantis kelias, iš kurio aš atvažiavau, ten miškais ir tenais Pukonas. Tai vadinasi, grįšim į apsiniaukusią dieną. Čianais graži diena. Jo, tai ačiū už galimybę, Vilarika, ačiū, kad leidai užkopti, ačiū už orą ir tariam mes tau sudie. Hola. Praslydau. Tai va, žodžiu, leidžiasi, žiūri, atbėga du rangeriai. Nu ką, galvoju, viskas, čiupo. Panašiai ir buvo. Sako, tu čia turėjai užsiregistruoti, bla bla bla. Dabar vyksim, žodžiu, kažkas atvyks policija, tada turėsi sumokėti baudą. O tai sakau, čia dėl ko, kad kopiau ugnikalnį. Nes sako, tave ir nufotkino, kiti ten gydai, bla bla bla. Okay, sakau, tai einam, sakau. Tai gerai, sako, einam link mašinų. Atvežė čianais dar mane biškį truputį. Girdžiu šneką su policija. Čia mane palydėjo. Nu, tai žodžiu, kadangi tu turistas, dar lietuvis, tai suprantam, čia nieko nežinoji. Nors aš žinojau, aš nekiek dėl registracijos žinojau, dėl registracijos kažką žinojau, bet aš to bijojau daryti, nes tuo pačiu man pripaišys, kad aš būtinai turiu ir su gidu eiti. Ir iš viso net gali neleisti kopti į Vilariką. Nes aš kai kopiau, tai žinokit, mačiau kokias 3-4 žmonių grupės, ne vieną nekopė iki viršūnės. Tai matomai kažkas yra, ar tai neleidžiama, ar tai dėl COVID-o, nu čia savose taisyklėse jie gyvena. Ir aš to bijojau, todėl iš karto čia naktį, kaip ir matyti, pralėkiau viską. Tai sako, realiai tai būtų tiesiog, va, tau reikėjo ten 6-7 ryto užsukti tą trobelę ten, užsipildyti popierius ir viskas. Tai sakau, tai aš čia dabar dėl to ir gausiu baudą. Sako, wait a second, tada susiskambinu su policija ir tada sako, nu gerai, tu čia turistas, suprantam, jeigu ką, kas kiti iš tavo draugai keliausi į Čilę, tai tegul žino, kad va, būtent Vilarikai šitam ugnikalniui reikia registracijos. Okay, sakau, ačiū, merci, gracias. Tai va, pakankamai sėkmingai, aišku, gal ir bauda nebūtų buvus ten kosminė, bet vis tiek biurokratija. Ką? 5. ugnikalnis. Uhuhu. Ir koks gi laikas. Jau čia bus nemažai. Opa. 9:01. 7,7 km. Aš žiūriu su 9 km, 9 valandom kitaip neprasisuku. Stop tracking.
Ta pusė 4, turiu skubėti atgal į kempingą, sumontuoti vlogelį. Tada nuvaryti iki restoranėlio, įkelti tą vlogelį, nes aš dar vis be interneto, dar jokių žinių. Ir tada važiuoti link Santiago. Vilarika, done. Nu va, senas geras kempingėlis. Ką, kimbam į montavimus. Tada nusimaudžiu greitai ir tada iki kavinukės. Viskas, jau vlogą rendina. Dabar yra tuoj 5, tai Lietuvoje tuoj 10. Dar neblogai sukuosi, sakyčiau. Šampūnas, tas, rūbai. O, kažkai daužo. Reikia jau tą internetą susitvarkyti. Dėl tokių dalykų ar turi laksyti po visą miestelį, kad kažką pagautum. Done, I'm fresh. Turiu du džemperis. Šitas truputį švaresnis, ugdikalnių takais. Vėliau įsiskalbsiu. Beje, ačiū visiems, kurie atsiunčia fotkes, kurie įsigijo ugnikalnių takais, džemperiukai ir man atsiunčia asmeniškai. Labai ačiū jums. Super, vlogą baigė kelt, pasiėmiau arbatėlės, dar valgytų atneš, biškį atsipūsiu. Už nugaros dainuoja bičiukas. Žodžiu, viskas good. Tai pasidomėjau dėl Vilarikos. Gracias. Bam, vafliukų. Gal dar paskui kažką užsisakysiu. Tai Vilarika yra ne tik Čilės, bet ir visos Pietų Amerikos pats aktyviausias ugnikalnis. Tai va, šiandien tokį padarėm. Smagu. Aišku, smagu, kad ir supratingi va buvo policininkai su rangeriais ir manęs nenubaudė kaip turisto. Tai visgi nusprendžiau dar likti vienai nakčiai čionais. Nu, man neapsimoka čionais ant greitųjų pavalgyti ir išlėkti, kad kelias valandas pavažiuočiau ir paskui akis pradėtų klapsėti. Geriau ramiai smiegu, dar rūbus pasiskalbsiu, vonioju, ten kreukliai kempinge. Ir tada anksti ryte išjudu. Dabar gavau žinutę, kad mano e-mail patvirtino ir tipo kaip ir turėtų pradėti veikti vėl kortelės pas mane telefone. Bet kol kas neveikia, nežinau, gal reikia perkrauti telefoną dar kas nors, bet kaip ir jau viskas o. Tai reikia kažkaip atgriebti tas korteles, kad turėti internetą. Gerai, šaika, bon apetito. Labai ačiū, kad žiūrit, kad palaikot ir tikiuosi jums šitas vlogas patiko. Iš tiesų labai spūdingas ugnikalnis, nu, sakau, gal čia net kartą per gyvenimą tokį pamatėjai. Nors gal reikės kada į Havajus nuskristi. Havajuose, kaip ten tas pavadinimas, pamiršau, bet yra pats aktyviausias pasaulyje ugnikalnis. Jis visą laiką beveik ten teka. Tai žodžiu, keep in mind. Bet kokiu atveju ačiū jums, kad taip intensyviai dalyvaujate, žiūrite, komentuojate. Tikrai smagu. Ir susimatysime ir toj autostradoje, kelyje. Peace.